visi atvykę į naują pamoką. Na ir pradėkime turbūt nuo to, kad mes susikurkime naują folderiuką, kur yra mūsų pamokos. Ne projektai, bet pamokos. Ir suvadinkime jį 04. Reiškia, judėsim šiek tiek į priekį. Ir mokinsimės kažko naujo. Gerai, galime atsidaryti mūsų bracketą. Išjungti viską, ką mes darėm, su kuo mes dirbom. To nebereikės. Projektą galim uždaryti ir atsidaryti 04 folderį. Ir čia galim sukurti pirmą mūsų failiuką. Failiuką pavadinkime mygtukai. Pasimokinkime šiandien apie mygtukus. Mygtukai.html. Bam. Mes turim mygtukus, dabar mums reikia griaučių. Štai mes turim griaučius, išsisaugom ir plius minus galima atsidaryti, pasižiūrėti, kas mums gaunasi. Mums gaunasi baltas langas, nieko daugiau, na ir paliekam ramybėje, taip kaip yra. Gerai, HTML5, kaip žinome, turi tagą button. Dar prieš tai mes naudodom linką, hashtagą ar dar kažką, dabar nebeatsimenu tų senų laikų, kad padaryti tai kaip mygtuką, bet nuo HTML5 laikų atsirado tagas button, na, mes jį ir naudosim. Tik vis dar reikia įrašyti type button taip pat. Nežinau kodėl, labai įdomiai skamba, bet nu, mes sukam jau bet kokiu atveju button tagą ir dar vis tiek type reikia įrašyti, kad čia buttonas. Įsirašom klasę, kol kas paliekam tuščią ir paliekam taip. Kol kas mes matom kažkį baltą dalykėlį, kad matytųsi daug geriau, parašykim žodį, pavyzdžiui, mygtukas, ne? Na, ir štai mes kažką jau turime. Man tokių mygtukų reikės 9, kadangi aš vieną turiu. Antras, trečias, ketvirtas, penktas, šeštas, septintas, aštuntas, devintas. Gerai, po defaultų mes matome štai tokį vaizdą. Galbūt aš norėčiau viską apriepti divu. Su klasė container. Na, man nepatinka, kad jie labai prilypė prie šoną. Padarysim taip, ar ne? Galim truputėlį mūsų langą padidinti, kad visi mygtukai būtų vienoje eilėje. Plius minus štai taip. Gerai. Mes turim štai tokį variantą, 9 mygtukus. Taigi, prieš akies mes turime štai tokius mygtukus ir jie atvaizduojami tiesiog kaip HTML5 mygtukai. Tačiau man užteks įsidėti vieną klasę į visus mygtukus, kuri vadinasi BTN arba button sutrumpintai BTN. Ir jo mygtukai po truputuką keičiasi, ne? Jau kaip ir nebėra tų aplinkųjų borderių ir atrodo, na, net į mygtukus nebepanašu. Taip yra todėl, kad įsirašęs BTN, mums dar reikia nurodyti, koks tai bus mygtukas. Na, ta prasme, visi 9 mygtukai yra skirtingi. Skirtingumas, kuo jis pasireiškia? Skirtingumas pasireiškia tuom, kad pagal tai, kokią klasę dabar rašysiu, pagal tą nusispalvins mūsų mygtukas. Būtent 9 spalvos yra. Na, ir vienas net spalvą nepavadinsim, tai gal jį netgi galima atskirti. Ir galiu iš karto jį parodyti, jisai vadinasi link. Tiesiog klasė btn link. Ir kaip matote, mygtukas tiesiog užsidegė mėlynai ir niekas daugiau nepasikeitė. Na, čia toks kaip linkas sukurta, ne? Tas pats kaip sukurtumės, kiekim, a tagą, anchor tagą. Gerai, o visi kiti mygtukai jau bus panašesni į mygtukus. Gerai, pradėkime nuo pirmo, kuris vadinasi primary. Bam. Primary mygtukas atrodo būtent taip.
Jis iš karto įgauna hoverį. Jeigu pastebėsit, užėjus jisai tampa tamsesnis. Ir netgi tas užėjit nueit turi šiokią tokį animaciją, matot? Jis ne iš karto akimirksniu pavirsta į tamsų, o ten kelias milisekundės trunka visas šitas vaizdas. Gerai. Sekantis mygtukas vadinasi secondary. Tai reiškia atsarginis ar sekantis mygtukas. Na, jis tipo netoks svarbus. Aha, ok. BTM, secondary, ne BNT. Na, jisai tampa toks pilkšvas ir, na, jis toks kažkur galima jį panaudoti kaip secondary, ta prasme, ant, va, jeigu mes norim, kad žmogus pirktų kažką, aišku, mes darysim mygtuką pagrindinį pirkti arba šitokį, arba sekantį, kokį parodysiu, o, taip, atšaukti, darytumėm tokį, na, čia yra psichologija, aišku, su spalvom galima sužaisti su žmogum, kad žmogus pirktų. Na, tai būtų galima naudoti arba primary, arba success mygtuką, ane? Nu, sakykime, yra du šitie mygtukai, kurį jūs postumėt. Nu, kažkaip vis tiek maloniau būtų žalia paspost, negu ta pilka, ane? Tai vat, tai yra success mygtukas. Einam prie sekančio, kuris vadinasi danger. Danger mygtukas, kaip matot, jis yra ryškesnis, jis galbūt ryškiausias iš visų, kuriuos parodysiu šiandien. Ir tai yra pavojus kažkoks mygtukas. Gerai, judam prie sekančio mygtuko. Sekantis mygtukas irgi yra kažkas panašaus į danger, tiesiog jis netoks pavojingas, jis geriausiu atveju perspėjimasis. Jis ir vadinasi warning, perspėjų. Ir jeigu atkreipsite dėmesį, kol kas warning vienintelis mygtukas, kurio užras yra juodas. Ne baltas, kaip iki šiol pasitus, bet juodas. Gerai. Na, po warning eina info. Info mygtukas pakankamai gražus. Mane kažko panašus į primary. Bet jis toksai nei žalsvas, nei mėlynas. Toks elektros gal spalvos, sakyčiau. Na, ir du paskutiniai mažiausiai reikšmingi. Taip, button light. Jeigu jūs dabar sižiūrėsit, turbūt nelabai pamatysit. Čia reikėtų galbūt padaryti background colorą kokį nors. Ja, gerai. Galim tom kartu greitai įsidėti stilių. Raudoną, ar ne? Ir paddingą koks 3 pikselių. Nu, va, dabar bus aiškiau. Štai. Štai taip atrodo, o atsiprašau, taip atrodo tiesiog paprastas mygtukas, o taip atrodo light mygtukas. Na, jis toks biškiai pilkšvesnis gal už paprastą. Paprastas reiškia, dar jam nepriskiriam jokios spalvos. Ir jeigu aš priskirčiau paskutinę spalvą, kadangi ten yra light, tai čia būtų dark. Na, vėlgi, kažkas panašaus į secondary, ne? Štai taip atrodo visi mygtukai. Na, aš įdėjau raudoną spalvą, kad jūs matytumėt, kaip atrodo light mygtukas. Na, jis vos tamsesnis negu tas defaultinis. Nes tokiu atveju jisai nelabai matosi, ne? Na, kaip mes užeinam hoverį padarom, tada matosi. Kitu atveju nelabai. Gerai. Aš dar norėčiau vieną dalyką padaryti. Paimkime kokį nors tą danger, pavyzdžiui. Ne danger. Paimkime dark mygtuką. Gerai, nuskopiuokime galbūt tą dark. Taip, pasidarykime break line'o porą. Štai taip. Ir dabar parodysiu dar vieną dalykėlį, kuriuos galima daryti absoliučiai su visais mygtukais. Tai tarp BTN ir tarp mygtuko pavadinimo arba spalvos įdėti dar vieną žodelį, kuris vadinsis outline. Štai taip. Tokiu atveju mūsų spalva, kurią mes norim, mygtukos nusidažo ne visas, o tik jo rėmai iki tol, ko
kol mes ant jo užeinam. Pam. Na, pasakyk, ar negražu. Gerai, pabandykime su primary. Va, mygtukas mėlynas. Man netgi taip sakyčiau gražiau. Pavardas mygtukas, mes užeinam, jisai nusidažo. Kaip matot, nusidažo ne tik visas mygtukas, bet ir jame esantis tekstas. Ar ne? Tai va ta dalyką kaip outline mes galime panaudoti absoliučiai visiems mygtukams. Štai tiek šiandien apie mygtukus. Mes tai pratęsime kalbėti sekančiai pamokoje, nes nenoriu padaryti mygtukų pamoką trunkančią 20 minučių. Iki.